Pralošėm šiandieninės varžybos, nes atėjom netaip nusiteikę, turbūt, pirmas dalykas. Žaidėm pirmus, tai du kėlinius, turbūt trys, mėgodami ir kiekvienas už savį, ar kaip, nežinau, to komandinio trūko. Turint tokį sudėtį ir po krepšiais tokius stiprius žmonės, nesudėjo kamuolys. Jau pagavom savo ritmą ir pradėjom normaliai vytis, jau buvom beveik ir perlaužę varžybas. Ten galas nepaėjo, kažkas į tą pusę, kažkas į tą ir, vat, ir jų centras ir 77 sugebėjo mums kokius 5 trajokus sumesti iš statinės pozicijos beveik, net nejudėdami. Nu, tai daug ką pasako apie mūsų gynybą šiandieninę. Gal mano klaida buvo pačioj pradžioj, nes ne visi susirinkom, iškai bandėm tos keitimus, bandžiau gal tokius nelabai gerus padariau sprendimus, paskui gal atsimušė. Nu ką, antras ratas, bandysim žaisti. Pirmam kelny varžovas gan silpnai atrodė, antram kelny pabėgom be 18 taškų, bet prieš ilgą sumažino iki 9 berods, tai mes iš pradžių gerai pradėjom, jie mūsų žaidimą perlaužė antroj pusėj, pradėjom nebeužpult, jie gerai apsigynė, bet taip išėjo, kad galas ir fortūna mums atšypsojo ir galas mėmės, tai va.